Leidikla Vaga išleido pirmąją garsios žurnalistės Reginos Bret knygą Dievas niekada neužsimerkia. Joje autorė dalyjasi ją visame pasaulyje išgarsinusiais rašiniais. Knygos istorijos – tai 50 pamokų, kurias autorė išmoko viena augindama vaiką, netinkamose vietose ieškodama meilės, kovodama su vėžiu ir gerindama santykius su Dievu. Ką dar šiuose rašiniuose ras skaitytojai? Kai skaičiau, kadangi jau iš karto galvojau apie tai, kas galėtų būti skaitytojų, ir tiesiog taip mintise galvojau, kad labai skirtingai skaitys tie žmonės, kurie jau susidūrė su liga, su bet kurio vėžio lokalizacija, nebūtinai krūties vėžiu, bet kurio vėžiu. Na, kita dalis žmonių matyt bus tie, kurie skaitys, na, nesergantis, gal turintis kažkokių artimųjų, kurie serga, bet tiesiog skaitys, na, iš nesergančio žmogaus akimis. Na, ir vis tik pagalvojau, kad matyt bus ir trečia grupė žmonių, kurie skaitys, galvodami, kad jie neserga. Ir, na, tuo metu matyt ir negalvos net apie tai, kad gali susirgti. Ir net nebejoju, kad tikrai prie šios knygos sugrįš tuo metu, kada, na, jeigu taip susiklostytų aplinkybės, kad vėžys vėl pasibelstų ar pirmą kartą ateitų į jų gyvenimą. Tas teisingas užtaisas meilės sau. Tai yra tai, kad svarbu kiekvieną minutę išnaudoti taip, kaip tau svarbu, kaip tu nori, kaip gali, sakykime, na, geriausiai panaudoti. Ir autoriai ir sako, aš nesiruošiu nei vienos minutės prarasti. Ir man tikrai tai labai smagu, nes mes, lietuvės moterys, taip dažniausiai galvojame apie vyrus, vaikus, daržus, na, apie viską, save užmirždamos paskutiniai vietoj, net ir sirgdamos, galvodamos, kad turi tą padaryti, visus tuos kampus laikyti ir neleisdamos iš tikrųjų, na, pakalbėti su savimi ir paklausti savęs, na, ko aš noriu. Tai va tie klausimai, aš manau, kad šitą knygą iš tikrųjų nepaprastai daug yra gerų klausimų, tokių, kokios tikrai mes lietuvės, ne tik atsergančios ir nesergančios, niekados neužduosime sau, niekados neleisime savo fantazuoti. Ir tai čia tokių, tikrai tos gyvenimiškos pamokos, manau, kad yra labai, labai, labai teisingos ir labai gražios. Iš kitos pusės, na, tiesiog net ir gražios paskaityti, pasidžiaugti už tai, kad kažkas taip gyvena, už tai, kad kažkas sau leido tiek svajoti ir daryti. Tai aš manau, kad jeigu perskaitė tą knygą, žmonės bent maža dalimi, na, daugiau svajos. O kaip bebūtų, aš visą laiką visiems linkiu svajoti, nes jeigu nesvajosim, tai niekas ir neįsipildys. Reikia mylėti save, kaip aš sakau, mūsų meilė sau, tai angelas sargas. O kaip plačiai jis išskleis savo sparnus, priklauso tik nuo mūsų pačių. Tad visiems tik tai ir linkiu, kad angelas sargas išskleistų kuo plačiau sparnus.